Gražuolės. Šiandien sveikinuosi su jumis iš Ardeko karalystės. Kodėl? Nes čia yra pilna Ardeko kosmetikos. Istorija tokia, kad susipažinau su Ardeko atstovais viename renginyje. Na ir žinote, aš tokia plepi, kai visuomet įsiprašiau pas juos į svečius su tikslu išbandyti visą tą kosmetiką. Na, esu bandžiusi keletą priemonių, bet visų vis tik dar nesu išbandžiusi ir jie buvo tokie geri, leido man čia ateiti, viską pačiupinėti, išsibandyti. Na žinote, parduotuvėje tai ne taip drąsu ilgai stovėti prie to stendo ir viską ten bandytis, pradedant pudrom pagrindai ir taip toliau ir pasidaryti pilną makiažą. O čia galiu pasidaryti pilną makiažą būtent su šiomis priemonėmis. Kodėl norėjau išbandyti būtent Ardeko kosmetiką? Na, todėl, kad jos galite rasti visose parduotuvėse. Ji yra labai senas brandas, tai yra vokiečių gamybos kosmetika, vokiška kokybė. Na, tikrai kokybės ir kainos santykis tikrai labai geras, nes yra priemonės kokybiškos, jos ilgai yra naudojamos ir nėra tikrai brangios. Pavyzdžiui, šešėliai, na, spalva kainuoja 24 litus. Ir tai yra super, nes nusiperki būtent tai, ko tau reikia. O ne kažkokią paletę, kur tarkim būna ir geros kokybės, bet paletė iš tokių keistų spalvų, kurių mums tarkim nereikia. O čia pasiėmi vieną spalvą, nusiperki ir super viską turi. Sužinojau, kad kitais metais Ardeko kosmetikai bus jau 30 metų. Jūs įsivaizduojate? Tai yra ženklas, kokybės ženklas. Nes jeigu kosmetika yra nekokybiška, pirkėjai jos neperka. O čia jie išsilaikė rinkoje net 30 metų. Tad tai reiškia, kad tai tikrai stiprus brandas, kuris niekur nepajudės rytoj. Nes žinote, kaip būna kartais. Pradedame naudoti kažkokią priemonę, ji mums patinka, o po to dingsta. Su Ardeku taip nebus. Taigi šiandien pasidarysiu proginį makiažą, tai bus šventinis makiažas su blizgučiais. Tad naujiesiems metams, šventėms jis tikrai jums tiks. Žymėsime tarsi žvaigždės. Pradedame nuo makiažo bazės. Šį kartą naudojame Skin Perfection Makeup Base. Čia yra, žinokite, be silikonų, be parabenų ir maksimaliai drėkina. Taigi, jeigu jums reikia bazės, kuri maksimaliai drėkintų, ši bazė, manau, jums puikiai tiktų. Su dozatoriumi paspausiu šiek tiek ant rankos, kad pamatyčiau, kaip atrodo, ir pradedu tepti tiesiog paprastai su pirštais. Štai taip, ji yra visiškai skaidri, jos neatsimato ant veido, tepasi maloniai labai ir kvepia gražiai. Taigi, po panaudotos bazės, kuri išlygina maksimaliai mums odą, mes panaudosime pudros skystą, tai yra High Definition Foundation, tarsi antra mūsų oda, labai švelnios konsistencijos ir puikiai įsigeria į veidą su kamaisiais judesiais. Aš bandau padengti savo veidą su šia pudra. Labai lengvai pasiskirsto ir padengia gražiai veidą. Štai matote, galiu prisertinti. Praktiškai jos nesimato ant veido. Paakiams ir kitoms vietoms maskuoti naudosiu konsilerį, kuris yra geras tuom, kad jis turi šviesą atspindinčių dalelių ir jos tarsi sulygina odą. Pavyzdžiui, jeigu turite tokių smulkių raukšlelių, tai ši priemonė turėtų išlyginti vizualiai viską ir būsite super jaunos. Paakius, labai lengvos konsistencijos konsileris, labai lengvai dengiasi ir toks yra švelnus. Tikrai nenusausina odos niekur. Ir naudosi sausą pudrą. Ši pudra yra tarsi iš smulkių dalelių, kurios lengvai pasiskirsto ant odos ir suteikiamas superinis toks matinis efektas. Dabar judame prie antakių. Naudosiu pieštuką, šešėlius ir vėliau su flamasteriu tokiu specialiu dasipiešiu savo plaukelių, kurių iš tikrųjų kai kuriuose vietose neturiu. Manau, kad dažnai iš mūsų kai kuriuose vietose neturi tiesiog tų plaukelių. Kuom yra gerai, pavyzdžiui, naudoti šešėlius, būtent iš Ardeko atskirus šitos būtent antakiams. Dėl ko? Dėl to, kad nusiperkate vieną spalvą ir tiesiog tokią mažytę galite nešiotis su savim, neužima daug vietos, yra pigus ir patogus sprendimas.
Jeigu nenorite nešiotis atskirai šešėlį, tai galite juos įsidėti į tokią magnetinę dėžutę. Aš tai pademonstruoju, labai graži ir prabangi. Čia galima įsidėti ir skaistalus, ir įvairias kitas priemonės. Tiesiog jie yra tokia universali. Brėžiu antakius su pieštuku. Tai ir darau liniją po antakiais tam, kad pabrėžčiau tiesiog antakių formą. Ir ką galiu pasakyti apie šį pieštuką. Su juo yra patogu ir lengva brėžti. Spalva yra tamsiai ruda, bet ją galima retušuoti ir bus šviesesnė. Dabar naudoju šešėlius, apie kuriuos jums sakiau. Šį kartą aš pasirinkau tamsesnę spalvą antakiams, nes mano akis bus vis tik tai tamsesnės, tai bus toks ryškesnis makiažas, šventinis, tad ir antakiai turi būti ryškesni. Taigi, antakiai pas mus jau yra, dabar eina bazė, kuri skirta vokams tam, kad šešėliai išsilaikys maksimaliai ilgai su šešėlių baze ir žinokite, netgi šešėliai bus ryškesni su šešėlių baze. Pakankamai lengvai, galima vat ir su teptuku patepti, galima ir su pirštais, aš gal tepsiu vis tik su pirštais. Nors ir būtiškai paprastai, bet kartais gyvenime visgi laiko neturime žaidimams ir greitai su pirštais, pavyzdžiui, rytais ten, ar tai vakarais, kur nors skubate, nespėjate ir vat, pavyzdžiui, aš dabar skubu ir vat taip pasitepiau. Kadangi mūsų makiažas bus šventinis, naudosiu žėrinčius, blizgančius šešėlis, bet iš pradžių panaudosiu matinių. Štai balta tokia spalvytė matinė, 512. Su ją padengsiu štai čia voką. Ir visą neįsiu, nes po to bus kitos tokios blizgančios spalvytės. Per daug nenoriu blizginti šios vietos, dėl to pasirinkau matinius. Jie yra labiau pigmentuoti. Jeigu pageidausite, pavyzdžiui, jūs pasiblizginti šią vietą, tai tiesiog ant, tarkim, matinių šešėlių galima padėti ir tiesiog tokius blizgius, kalėdinius, kurie irgi yra kolekcijoje specialioje kalėdinėje. Štai taip atrodo. Priartinu. Jie yra tokie, na, blizgučiai, žodžiu, labai gražiai žėri. Čia galbūt apšvietimas nelabai tinkamas parodyti tam, bet patikinu jūs, kad tikrai blizga. Štai šešėliai pasidengia lengvai, tikrai, nesunkiai, tad bet kuri iš jūsų galės labai nesunkiai tai padaryti. Tam, kad mano antakiai būtų dar išraiškingesni, aš panaudosiu tuos pačius baltus šešėlius jiems pabrėžti. Tiesiog po antakiais brėšiu štai taip, tokią liniją tarsi. Vėliau tai retušuosis, žinoma. Per viduriuką pas mus bus auksiniai tokie šešėliai, nu, su aukso dalelėm, sakyčiau. Tai yra numeriukas 373. Pademonstruoju iš arčiau, jeigu matote, ir pradedu dengti voką tiesiog per viduriuką, štai čia. Ir po to pas mus eis tamsesnė spalvytė, praktiškai juoda, irgi su blizgučiais. Aukso dalelės labai gražiai atrodo ant voko. Netgi ne tokiais tepamaisiais judesiais, o tiesiog tokiais pabaksnojimais aš uždedu šį šešėlį. Ir juoda mūsų spalvytė su blizgučiais, tai yra numeris 311. Štai pasidengiau vokus juodais šešėliais, dabar bandysime retušuoti. Ką galėčiau pasakyti apie šios juodus šešėlius su blizgučiais? Ogi tai, kad tų blizgučių per daug nesimato, bet tai galbūt ir yra kai kurioms netgi gerai, nes ne visos mėgsta, kad šešėliai jau ten per daug juodi ypatingai blizgėtų. Šventiniam makiažui naudosiu linerį, tai yra Long Lasting Liquid Liner. Štai taip jis atrodo, kaip flomasteris toks. Žinau tik tiek, kad jis netinka jautrioms akims. Žinokite, panelis, jautrioms akims yra specialus lineris iš Art Deco. Taigi, pasitepu jis, padengiu štai voką, pasidarau liniją. Ir žadama, kad jis bus super ilgai išliekantis.
apsibrėžiau, kaip matote, pravedimą su šiuo laineriu. Ką galiu apie jį pasakyti? Labai patogu yra su juo dirbti, nes lengva brėžti liniją, jeigu ranka tarkim ir sudreba, tai nelieka tokių, žinote, netinkamui vietoj taškelių, nes vis tik jį reikia šiek tiek labiau paspausti, negu tarkim lainerį su plunksnele. Tad panelis, kurios iš tikrųjų nelabai mokate, tai geras labai sprendimas jums būtent pieštukinis laineris. Žinoma, savo praktikoje esu susidūrusi ir su tuom, kad vis tik pieštukiniai laineriai baigėsi greičiau arba jie išdžiūsta, nežinau. Bet dar vienas dalykas svarbu yra visuomet gerai uždaryti kamštelį tam, kad laineris mums nedžiūtų. Dar šiek tiek padirbėsiu su apatiniais vokais. Šiek tiek pasitamsinu su juodais šešėliais. Tiesiog norėjau užsibaigti viršutinį voką ir tik tuomet judėti prie apatinio. Jūs galite daryti taip, kaip jums yra patogiau. Galima apačios ir netamsinti, kaip kas mėgsta ir kaip kam labiau tinka. Aš apačią pasitamsinu proginiam makiažui ir tokiam ryškesniam tam, kad mano akis būtų labiau įrėmintos ir dar jas padidinu vizualiai. Šiek tiek šviesaus šešėlių apatiniam vokui. Makiažui papuošti naudosiu štai šį highlighterį. Jį naudoju tik tose vietose, kur nėra šešėlio, nes prisipažinsiu, ką tik pasibandžiau čia patapšnoti tiesiog ant šešėlio, kad daugiau blizgučių būtų ir šešėlis man prilipo tiesiog prie to tokio riebesnio piršto, bet matote po antakiais, štai čia, kur nėra jokio šešėlio, labai puikiai žėri, labai blizga ir tą patį atkartosiu kitoje pusėje. Štai taip, highlighterį galite naudoti įvairiose vietose, galite ir kūną pasiblizginti, tarkim, ypatingoms progoms ir tiesiog tokiems šventiniams makiažams jisai yra super tinkamas dalykas. Aš šiek tiek highlighterio panaudosiu ant žandukų, štai čia pat apšnausime taip lengvais judesiais, nes noriu, kad blizgučiai būtų visur. Žinoma, šventiniam makiažui būtinai reikia priklijuojamų blakstienų. Naudosiu štai tokius kuokštelius, bet Art Deco turi labai daug įvairiausių šventinių blakstienų. Štai su įvairiausiais blizgučiais, akmenukais. Žinau, kad blakstienos iš Art Deco yra tikrai kokybiškos. Ir jeigu jums reikėtų, tai prisitaikytumėte bet kokiai progai. Prieš klijuojant blakstienas užsiriesiu saviškės. Naudosiu iš Art Deco klijus. Iš tikrųjų labai reta firma, labai retas gamintojas turi savo klijus blakstienoms. Dažniausiai klijai eina prie blakstienų, o čia yra labai patogu, kad galima įsigyti ir atskirai. Prisiklijavau blakstienas kuokšteliais. Panelės, jeigu norite, kad jūsų blakstienos priklijuotos ilgiau laikytųsi, klijuokite jas tiesiogiai ant odos. Ne ant linerio ar šešėlių, bet tiesiog ant odos ir vėliau dažykitės. Jeigu norite vienam vakarui blakstienų, tai kaip aš, tai galite prisiklijuoti jau ant padažytų akių. Dabar dažysiu blakstienas Angel Eyes tušu. Ką galėčiau apie jį pasakyti? Šepetėlis yra man tiesą sakant panašus į vieno tušo iš Lankomo. Kai galiukas yra vat štai toks siaurėjantis, su juo labai patogu padažyti tas mažytės blakstienas mūsų. Skaičiau, kad šis tušas tinka ir labai jautrioms akims. Dažo labai švelniai. Ta prasme, nėra iš tų tušų, kur, žinote, dažote ir jo iš karto labai daug dedasi ant blakstienų, tikrai ne.
Matau štai, kad atskiria blakstienas. Ir padažo labai švelniai. Tad jau man reikės patepti šiek tiek daugiau, tam, kad suteikčiau tokių dramatiškų akių didelių blakstienų įspūdį. Bet labai patogu, kad nesulipina man tų blakstienų. Štai pasidažiau su tušu ir dabar šventiniam efektui suteikti naudosiu štai tokį, kaip galima pavadinti lineris, ne lineris, bet rašo, kad tai yra eyeliner, Glam Star Liquid, žodžiu, glamūrinė būsiu. Tai sugalvojau, kad pasitepsiu štai čia viršuje, padarysiu tokį pravedimą kaip liniją ir apačioje taip pat. Tam, kad būtų ypatingai šventinis makiažas, ypatingai šventinis efektas. Štai pasidažau apačią. Štai matote, kaip blizga. Nesupratusi kasdienai prie tokių blizgučių, bet žinoma, tai nėra makiažas kasdienai, tai yra šventinis efektas. Gal kartais kas nors iš jūsų, bet pavyzdžiui, pasiblizgintų ir kasdienai. Bet aišku, ne tiek daug, o tiesiog kur nors čia kaip tokį švelnų pravedimuką irgi galima pasidaryti. Galima pasitepti ir ant blakstienų. Tai taip pat būtų toks šventinis efektas, jūsų blakstienos mirksim tiesiog. Taip blizgėtų štai, bet aš netyčia teptelėjau jau, bet bus kaip tyčia, nes pridėsiu dabar ant kitos akies tyčia, vat ant blakstienų. Iš tikrųjų labai patinka man tas efektas. Dabar paformuosime veidą, naudosiu bronzinę pudrą dviejų spalvų. Tiksliau, ji yra dviejų spalvų, aš naudosiu vieną. O, pradėjau tepti ir matau jau, kad pasiėmiau vos priemonės, o ji yra labai pigmentuota. Tad teks dabar retušuoti. Matote, va čia šiek tiek padėjau, o ji tokia retušuota ir taip iškart prisiklijavo, taip kad galiu pasakyti, kad labai mažai imkite šios priemonės. Turėsite ją ilgam, jeigu įsigysite keletą metų garantuotai. Ir dabar vat retušuoti yra pakankamai sunku. Dar su pirštais. Na, jau nebeliko tokios ryškesnės linijos. Vos, vos, dabar paimu, vos, vos. Šiaip man asmeniškai Erdeko firma yra gerai žinoma iš skaistalų. Dėl ko? Dėl to, kad jie turi, pavyzdžiui, daug įvairių spalvų tokių pavienių. Tą spalvą galima įdėti į dėžutę, kurią rodžiau prieš tai magnetinę. Galima nešiotis ir štai taip. Ypatingai daug spalvų jie turi, tikrai geri skaistalai, nėra labai brangus, taip kad tikrai siūlau. Ir turiu štai tokią paletę keturių spalvų, kurią šiandien ir panaudosiu. Čia yra keturios spalvytės, pakankamai patogu, nusiperki ir turi visą rinkinuką. Žinoma, skaistalai jau mano išbandyti yra seniau, turiu jos, naudoju, daug kas iš mano draugių naudoja. Dažau štai su Ardeko teptuku, pakankamai minkšti šereliai, lengva dirbti. Dažnus iš jūsų manęs klausėte, kokius teptukus naudoju, taip kad šį kartą tai yra Ardeko. Tikrai galite įsigyti. Dabar dažysime mūsų lūpytės. Naudosiu pieštuką. Tai yra 84 spalva. Waterproof. Tai reiškia vandeniai atsparus. Ko lūpoms labai dažnai reikia. Dar panaudosiu lūpoms kaip tokią bazę. Kolageno tokį blizgį. Jis intensyviai prižiūri mūsų lūpas ir taip pat suteikia putlumą. Man putlumo žinoma nereikia, bet žinau, kad dabar dauguma iš jų susiekia tų putlių lūpų efekto. To jau pasitepu ir jums pakomentuoju. Pasitepiau tiesiog malonus jausmas, ar pasididino mano tos lūpos, tai nežinau, nes jos ir taip didelės, bet galima tikrai išbandyti tokią priemonę, kodėlgi ne.
Dabar naudosiu lūpdažį. Dažis yra iš naujausios kalėdinės kolekcijos. Jo yra numeriukas 339 ir jis pakankamai tokios švelnios, kaip matote, rožinės spalvos. Tad ant lūpų matysis minimaliai. Kadangi mūsų akis yra ypatingai tamsios, lūpų ypatingai tamsių nedarysiu, bet padarysiu jas tokias blizges. Ir finalizuojant lūpas, naudosiu štai šį blizgį, tai yra Glam Shine Lip Gloss spalvytė 30. Sudėti yra tokių blizgiukų, kurie labai gražiai padidina mums lūpas, kaip matote, tas atspindys suteikia tokį efektą, kad lūpas pasidaro vizualiai dar putlesnis. Kaip matote, suteikia šlapių lūpų efektą ir sudėtyje, skaičiau, yra vaško, tad turėtų labai ilgai išsilaikyti. Taip pat demonstruosiu iš arčiau, kaip atrodo mano lūpos. Taigi, mūsų makiažas atliktas, dabar galėsiu eiti švęsti ir visus kerėti savo spindinčių makiažų. Ką galiu pasakyti, esu patenkinta priemonėmis, visos pakankamai lengvai tepiasi. Kaip išsilaikė mano makiažas, pasidalinsiu su jumis komentaruose po video. Iš priemonių man labiausiai patiko pudros, kadangi jos dengiasi labai lengvai, lengvos konsistencijos, tokios ir švelnios, ir oda tikrai atrodo labai gražiai, nėra tokios kaukės efekto. Galiu prisartinti galbūt. Nu, pažiūrėkite, tikrai tokia antras veidas gražus. Ar buvau tokia gera jums ir išprašiau keletą priemonių konkursui, tad panelės, laukite greitai konkurso tam, kad tas priemonės galėtumėte išbandyti ir jūs.